Labadiena, gerbiami visaginiečiai. Išties gyvename ypatingus laikus, ekstremalius laikus. Ir gyvename jau seniai šiuos laikus. Ir atrodo, ką bedarėm prieš keletą metų, kaip besiruošiam, vis tiek, kada įvyksta tam tikras signalas, kada gauname į mobilius telefonus signalą su tikrai pavojingomis žinutėmis apie tai, kad yra tikėtinas oro pavojus arba net oro pavojus, vis tiek pasimato, kiek esame dar daug nepadarę, kiek sistema yra netobula ir kiek mažai mes žinome, kaip elgtis, ką daryti, pas ką kreiptis, kur eiti. Ir šią savaitę ir trečiadienį, ir ketvirtadienį. Trečiadienį gavome taip vadinamą geltoną signalą, tai reiškia, kad tikėtinas oro pavojus, tai reiškia, kad tuo metu niekur nereikia eiti, tai reiškia, kad reikia pasižiūrėti, kur yra artimiausia priedanga, pagalvoti, ką pasiimti su savimi, pagalvoti, kaip padėti savo artimiesiems, reikalui esant ir kaimynams. O jau ketvirtadienį visi visaginiečiai gavo patį aukščiausio lygio signalą, tai reiškia, kad jau oro pavojus, raudonasis signalas. Ir po šio signalo gavimo reikia priimti sprendimą, ką darysite, kur eisite, ką su savimi imsite. Taigi, pirmą noriu pasakyti, kad veltui laiko neleido nei Lietuva, nei Visaginas. Turime daugiau nei 30 priedangų. Ir kada gaunate raudonąją signalą, tai reiškia, kad vyksta oro pavojus, reikia apsispręsti, ar jūs naudojatės taip vadinamą 2 sienų taisyklę, tai reiškia, kad pasiliekate bute, tačiau laikotės atokiai nuo langų ir laikotės ten, kur jūs skiria tarp namo sienų, namo išorės ir jūsų kaip minimum 2 sienos. Tokios vietos taip pat yra pakankamai saugios ir kiekvienas butas gali tokių vietų pas save surasti. Kaip pavyzdys, koridorius, ar tai būtų tualetas, ar tai būtų vonia, nes tarp, kaip jau minėjau, išorės namo ir jūsų yra minimum 2 sienos ir nėra langų. Arba priimate sprendimą ir einate į priedangas, artimiausias priedangas. Visų priedangų žemėlapiai yra nurodyti, po šio video taip pat įdėsime visas nuorodas, kur surasti artimiausią priedangą, kur ir kaip elgtis, ir netgi rasite nuorodas į mažas civilinės saugos pamokėlės, atsakant į klausimus, ką daryti, kur eiti ir netgi nuorodas į galiojančius dokumentus. Taip išėjo, kad šią savaitę kaip tik ir buvo ketvirtadienį ir penktadienį suorganizuoti Lietuvos savivaldybių asociacijos mokymai dėl civilinės saugos, kur visi merai ir visi administracijų direktoriai buvo pakviesti į Birštoną išklausyti seminarą, kaip elgtis oro pavojaus atveju. Ir štai mes turime, todėl metęs tą seminarą grįžau į miestą, nes reikia priimti sprendimus, reikia juos kontroliuoti, kaip jie įgyvendinami, tam, kad maksimaliai būtumėm pasiruošę visokiems scenarijams. Aišku, iškart girdžiu, kiek žmonės klausinėja, kaip žmonės reaguoja į vienus arba kitus signalus. Matau, kiek yra nežinomybės ir tų neaiškių klausimų
turiu ir kaip miesto meras, užduodu juos krašto apsaugos ministerijos atstovams, užduodu juos vyriausybei. Ir matome, kad daug dievė, kad tai yra tik tai tokie pavojai, o ne realybė, kurioje jau tiesiogiai gresia pavojus žmogaus gyvybei, sprogstant šalia esančiam dronui. Taigi, manau, kad dabar reikia būti susikaupusiems, reikia pasižiūrėti, kur yra priedangos, apsispręsti, ką darome vieno arba kito pavojaus metu. Taip pat, aišku, jau pačias pirmas minutės esu gavęs klausimus, į kuriuos galiu atsakyti, tiek, kiek galiu atsakyti ir pasistengsiu tą padaryti. Ministrė pirmininkė pareiškė, kad visose savivaldybėse visos priedangos turi dirbti visą parą, kada jos bus atidarytos mūsų savivaldybėje. Na, taip, ministrė pirmininkė davė tokį nurodymą, jį reikia įvykdyti. Tačiau įvykdymas nėra taip visiškai paprastas, todėl ir grįžau, nes reikia priimti sprendimus ir juos maksimaliai greitai įgyvendinti. Ką turiu omeny? Kiekviena priedanga tai yra vieno arba kito pastato dalis. Tie pastatai pas mus dažniausiu atveju yra vaikų darželiai, mokyklos, kitų įstaigų pastatai ir palikti pastatą tiesiog atvirą, kad galėtų žmonės visiškai nekliudomai pakliūti, tai oro pavojaus atveju tai yra tikrai taip teisinga, taip turi būti, tačiau palikti be priežiūros pastatą ilgam laikui, 7 dienas per savaitę, 24 valandas, gali atsitikti ir kitų jau taikos atveju, pasitaikančių atvejų, kaip vagysčių ar dar kitokių, ką tik galim sugalvoti. Todėl reikia organizuoti, kad tos priedangos būtų maksimaliai greitai atrakinamos ir gyventojai galėtų jais naudotis. Ta ir darome čia ir dabar ir šiandien. Taigi, kada bus paskelbtas Visagino priedangų sąrašas? Visagino priedangų sąrašas jau buvo skelbtas tikrai daug kartų, tačiau puikiai suprantu, tai yra žmogiška, kol griaustinis nenugriaudėjo, tai kaip ir nereikia labai kreipti dėmesį, tačiau jis nugriaudėjo. Ir jūs galite dar ir dar kartą pasižiūrėti į mūsų tinklalapį, susirasti žemėlapį ir nuorodas taip pat po šito video rasite. Pastatų ūkiniai rūsiai yra gyvenamųjų namų nuosavybė, tačiau šių rūsių raktai saugomi Visagino būste. Ar ne laikas gyventojams išduoti raktų kopijas? Galbūt laikas, tačiau ir čia reikia žiūrėti į visumą. Yra rūsiai, kurie naudojami, jau dabar gyventojų naudojami ir jie turi ten raktus. Taip pat yra namai, kurie ir rūsių neturi, turi tik techninius, taip vadinamus rūsius. Taigi pasakyti, kad atiduodame raktą, irgi visokių atvejų gali atsitikti, todėl ir Visagino būsto specialistai yra kviečiami ir rasime išeitį ir šioje situacijoje. Ar visos mokyklos, darželiai ir neformaliojo švietimo įstaigos turi įrengtas priedangas? Taip, tikrai visi vaikų darželiai, visos mokyklos, didžioji dalis ir neformaliojo ugdymo įstaigų turi priedangas, galbūt ne visos, tokios smulkios, kai kurios sporto organizacijos galbūt ir negali turėti, tačiau tam pastate, kurios veikia, tokios priedangos yra. Taigi tikrai yra ir čia dar noriu sustoti prie to, kad ne visi teisingai įsivaizduoja, kas yra priedanga. Kaip taisyklė, tai yra tiesiog namo rūsys, kuriame galima būtų
pakankamai saugiai praleisti keletą valandų ir neilgiau. Ir kada girdžiu, kad tai turėtų būti labai švaru, viskas tikrai sutvarkyta, tikiu, kad tai turėtų būti padaryta, tai bus tikrai daroma, tačiau pagal visas teisės aktų nustatytas normas, tai yra tiesiog rūsio patalpos ir jos tiesiog pažymėtos kaip priedanga, nes žiūrint, kas yra prioritete žmogaus gyvybė ar švara priedangoje, tai matyt, kalbame apie prioritetą teisingą ir tai yra tikrai visada žmogaus gyvybė. Ar gyventojai bus priimami į priedangą darželyje ar mokykloje? Nėra. Čia tikrai nėra jokių ribojimų, tačiau yra visada protingumo principas. Ir manau, kad tie patys prioritetai, jeigu darželyje esanti priedanga bus užpildyta vaikais, tai matyt, jie bus visada prioritetas, o suaugę jau turėtų ieškotis ir artimiausios priedangos kažkur kitur. Ar žmonės su savo augintiniais gali patekti į priedangą? Taip pat yra nedraudžiama atvykti ir į priedangą su savo namų augintiniais, tačiau taip pat nepamirškite, kad tai yra daugiau taikaus gyvenimo klausimai. Kada nedaug Dieve išmuštų tą X valanda, vėlgi prioritetai bus žmonėms, o ne gyvūnams. Todėl tą reikia irgi vertinti, tačiau kartojuosi, kažkokių tai apribojimų tikrai nėra. Taigi kviečiu visus būti budriais, būti ramiais, nepasiduoti kažkokioms tai provokacijoms, panikai nepasiduoti, pasižiūrėti į esamus dokumentus, pasižiūrėti į taisyklės, kaip tuo naudotis. Ir susibūrę kartu jau sprendėme tikrai ne vieną iššūkį, išspręsime ir šitą, ir viskas bus gerai.